Ši nuotrauka užfiksuota 800 km virš Žemės skriejančio palidovo. Kad ir kaip galėtų atrodyti, kad tai tik gražus paveikslėlis, visgi Klaipėdos universiteto mokslininkams tai labai svarbus informacijos šaltinis apie įvairių vandens telkinių būklę. Klaipėdos universiteto jūros tyrimų institute iš tikrųjų mes esame įkūrę mokslinę darbo grupę. Dirbame su vandens telkinių ir vandens telkinių aplinkos tyrimais iš kosmoso. Baltijos jūra, Kuršių marios, Lietuvos ežerai ir tvenkiniai, Juodoji jūra ir netgi Arkties vandenynas. Visi šie vandens telkiniai yra Klaipėdos universiteto mokslininkų tyrimų objektai. Analizuodami šiuose regionuose užfiksuotas nuotraukas, mokslininkai gali vertinti vandens paviršyje susidariusio ledo storį, vandens temperatūrą ir eutrofikacijos reiškinį, kai dėl per didelio maistinių medžiagų kiekio vandenyje pernelyg išveši dumbliai bei kita augmenyje. Mes žinome turbūt, kad ganėtinai daug vandens telkinių yra užteršti. Tai gali būti istorinė tarša, tai gali būti dėl žmogaus ar ūkinės veiklos vykstanti tarša, na ir mes stebime vandens telkiniuose pakankamai intensyvų eutrofikacijos procesą, ko vienas iš pagrindinių signalų tai yra vykstantis vandens žydėjimai. Be to, analizuojant palidovinius duomenis, galima nustatyti nelegalią vandens telkinyje vykstančią veiklą bei gamtinių katastrofų paplitimo ribas. Mes iš palidovinių duomenų galime stebėti, koks yra poveikis būtent antropogeninės veiklos. Ar yra kažkokia tai tarša fiksuojame? Jeigu yra tarša, koks yra šaltinis? Koks yra paplitimo arealas? Pavyzdžiui, naftos išsiliejimai, ne? Labai dažnai girdimas toksai padarinys. Koks tai yra mastelis? Ar tai yra vietinė tarša? Ar tai yra plačius galbūt rajonus apimanti tarša ir panašiai? Palidovinės nuotraukos teikia daug informacijos, bet kelias iki tol, kol mokslininkai ją gauna iš nuotraukų, nėra trumpas. Visų pirma, tiriamajame vandens telkinyje turi būti atlikti lauko tyrimai. Pasiėmę savo bazinę įrangą, vykstame prie savo vandens telkinių, na ir ekspedicijų metu atliekame įvairius matavimus. Ir vienas iš pagrindinių matavimų tai yra atspindžio registravimas. Tai mes praktiškai savo instrumentų pagalba registruojame praktiškai tą patį parametrą, kurį palidovai registruoja 800 km atstumu nuo to paties vandens telkinio. Skirtingi objektai vandenyje sugeria bei atspindi šviesą labai skirtingai. Tad pagal atspindžių grafikus mokslininkai vėliau įvertins vandens kokybę. Be atspindžių matavimo ekspedicijų metu taip pat renkami ir vandens mėginiai, kuriuose vėliau laboratorijoje nustatoma skendinčių medžiagų ir chlorofilo koncentracija. Lygiai taip pat vandens augalyje fitoplanktonas savo ląstelėse turi chlorofilo A ir chlorofilo A koncentracija yra vienas pagrindinių iš tikrųjų matų arba parametrų, kurie mums labai daug pasako apie vandens telkinių užterštumą, vykstant eutrofikacijos procesą, produktyvumą ir panašiai. Pagal tai mes sprendžiame iš tikrųjų, kokia yra vandens kokybė. Trečiojo etapo tikslas yra parinkti algoritmus, kuriuos pasitelkiant bus vykdomas palidovinių duomenų apdorojimas, o taip pat jų lyginimas su lauko tyrimų metu bei laboratorijoje surinkta informacija. Ketvirtasis etapas skirtas palidovinių duomenų apdorojimo automatizavimui. Galiausiai turime ir labai informatyvią palidovinę nuotrauką. Taip atrodo vaizdas, tai yra palidovinė nuotrauka, kurią mes galime gauti iš įvairiausių archyvų. Taigi mes ką padarome, mes iš tikrųjų apdorojame tokias palidovinės nuotraukas. Na ir tokį vat gražų vaizdą, kuris yra paprasta fotonuotrauka, mes iš tikrųjų paverčiame skaitinę informaciją arba jau žemėlapį, kuris savyje talpina kiekybinę informaciją, kiek Kuršių mariose yra chlorofilo A. Tiesa, ir pasiekę savo pagrindinį tikslą, mokslininkai nesustoja. Jie bendrauja su suinteresuotomis grupėmis, pasakoja apie palidovinių nuotraukų naudą, jų panaudojimą, o taip pat galvoja, kaip iš nuotraukų gautą informaciją galima būtų pritaikyti svarbių problemų sprendimui. Neretai šios problemos susijusio su vandens žydėjimu. Pagalvokime, ką dėl to padaryti galėtume ir kiekvienas mūsų.
matome, kad vandens žydėjimo pats laikotarpis jisai ilgėja. Įsivaizduokim, jeigu anksčiau Baltijos jūra pradėdavo žydėti, tarkime, Liepos viduryje ir nustodavo žydėti Rugpjūčio viduryje. Na, tai buvo standartinis tas laikotarpis, kada tikrai buvo stebimi žydėjimai. Tai dabar vandens žydėjimai jie prasideda kur kas anksčiau, mes jau galime turėti juos Liepos pačioje pradžioje ir jie tęsiasi ilgiau.